Nežinau. Gal nėra. Opa, vėlutė. Ne, Zula eisi atsvalintų. Dabar žiūrės, nu jis prieis, kiek aš mamu galiu išten. Nu jei kas nors nepavyks, gali ateit pas mus. Čia yra jau beveik baigta. Pavyks, tai pavyks, bet žinau, žiūrėsi kaip tie mobai, kur arčiau, kad pas mus tas traukimas. Aš vis tiek sešalio, turėsi jau gal pasigilins. Olia pas vardą eiti, nes ten nėra tiksliai. Jeigu šito variką nepaėtų ir rerolint reikės dastą, na, kažkaip įsidau. Nu, dabar mums mobas tik išsimuštai.